Bet aš turiu izoliuotis. Tiesiai šviesiai kalbant, šiandien man yra maksimalus grūzas. Aš stengsiuosi nesusigraudinti, bet... O, dar kartelį. Ir važiuojam. Ačiū, ačiū. Dienos mergaitės, iki. Kodėl aš taip panikuoju, what the fuck? Kodėl aš taip panikuoju, what the fuck? Aš ką tik pasakiau, kai vaikas išlįstų. Ne, nesvarbu. Žodžiu, labas. Kaip skaitėt iš pavadinimo, eilinį kartą nežinau pavadinimo, bet aš turiu izoliuotis. Taip, aš svarau, kai kiaušinis mano galvoje yra neplauta visą savaitę ir man tai rūpi visiškai ne. Realiai aš dabar vis tiek niekur neįsiu tas dvi savaitės, tai tuo labiau, ar man rūpės mano išvaizdą, ne. Turėjau santysą su... Mano brain ką tik padarė error, page not found. Žodžiu, turėjau antrainį sąlytį, santyki. Nei vienas žodis netinka žodžiu. Vienam kambarį buvau su žmogum, kuris serga COVID-u. Dabar yra šeštadienis balandžio... Nežinau, kuri diena, 10. Jo, balandžio 10 diena. Tai realiai jau turėtų man būt pasireiškę bent jau minimalus COVID-o tie simptomai, jeigu šį turėčiau. Juolab žmonės, kurie turi astmą, turi tašienelgę, pavasarinę alergiją ir taip toliau. Jam pasireiškia COVID-as taip... Nelabai gerai ir aš turiu tą pavasarinę alergiją, tą šienligiją ir visą kitą, tai aš manau, kad jeigu aš turėčiau jų COVID-ą, man jisai būtų pasireiškę seniausiai, nes dabar, kaip ir minėjau, antrajant turėjau vienam kambarį buvau su žmogum, kuris turi COVID-ą, dabar yra šeštadienis, praėjo 4 dienos. Kodėl aš... Smegenys, dirbkit. Taip va žodžiu. Tai aš tiesiog nusprendžiau pafilmuoti video, nes aš žinau, kad aš jeigu filmuosiu video, mano smegenys galvos, okei, jau tu dabar filmuoji video, tai tu turi kažką paveikti, o nenorysi iki pat vakaro galėti lovai žiūrėti TikTok. Nes aš tai ką tik šiandien dariau. Tai aš galvoju dabar, nusprendžiau, eisiu pasidaryti žvakę kokią nors, ir mano smegenys veikia, dirba taip, kad aš supažinau, aš dar gyvenu su kitais šeimos nariais, tai kad aš jeigu nuinu į virtuvę, aš tam turiu būti visiškai viena. Visiškai kiti žmonės negali tam būt. Aš susitvarkau, aš nudezinfekuoju. And I'm good and I'm out. Tas pat su higienos higienos dalykais. Aš ką, aš nesišnieku. Tai žodžiu, jo, tiesiog dokumentuosim ir žiūrėsim, kaip eisis visas šitas reikalas. Taip pat gavau pranešimą iš NVSC to dalyko, kad seniuk tu turėjai sąlytis. Sąlytė? Koks ten žodis? Nu tikrai ne sąlytis. Informuoja, kad aš... Sąlytė. Tai pasirodo toks ir buvo ir rodo. Ok, sąlytė, tai va. Reikėjo man susiregistruoti, esu sarašytos izoliacijos, bet kada gali atvažiuoti patikrinti, po seniuk išlys pro langą, kur tas jis darė... Tai žodžiu. O dieve, mano smegenys. Tai žodžiu, užsiregistravau ir COVID testui, taip pat užsiregistravau ir vakcinacijai. Nu, čia ironija ta, kad aš užsiregistravau vakcinacijai prieš visą šitą reikalą, nu, bet tikėkime, kad viskas bus gerai, kad neapsikrėtė daugiau niekas iš kitų žmonių, kurie buvo toj pačioj patalpoj, kitas žmogus, kuris serga COVID-u ir jo, dabar eisim daryti žvakę. Tikrai reikia melstis, kad aš turėčiau indelį. Bet žodžiu, enjoyinkit mano Va būtent, Kimi, aš irgi nežinau, kodėl aš taip nusišnieku, žodžiu. Tikiuosi, kad jums patiks šitas video, jeigu taip žino, ką buvo daryti ir sėkmės man. Tai sveiki atvykę į mano holą. Ko jums reikės, norint padaryti žvakes? Tai yra indeliai. Indeliai. Indelių jums reikės. Aš nežinau, ar iš šito galima žvakę dėti, nes aš realiai nežinau, iš kur aš to reikalą turiu. O čia daug dulkių ir viso kito šlamšto, bet aš šitą žinau, kad čia buvo žvakė, nes aš dar realiai atsimenu, kas tam buvo, kokia žvakė. Tada jums reikės tokių reikalų.
Tai yra termometras, kad tiesiog pasižiūrėtumėt vaško temperatūrą ir visą kitą, nes pilimas visas reikalas yra tas, nu, karoči. Tai reikės indelio, nes jūs nenorit išterliot su vašku savo indų gerų. Tų normalių. Turbūt šitų dalykų, kad pamaišyti vašką arba eterinius aliejus, kai įdėsite. Šitie reikalai yra, kad... kad šitas stovėtų indelyje normaliai. Gerai atrodo. Ok, telpa. Tada šitų reikės. Aš nežinau realiai, kam aš tą reikalą darau, nes aš tiesiog pizdavojusi iš savęs, bet ar man tai patinka, ar man viskas agysto. Jo, nes ir taip yra žmonių, kurie tiesiog, nu, karakšnė sarba. Ir... ai, gerai, gerai. Ir tada šitų va šudukų, užfokuso abu geras. Jie prilimpa prie dugno, prie va šitų, nu, karočių, kad laikytųsi viskas. Taip šiuo. Ir aišku, pagrindinis dalykas tai yra sojų vaškas. Ir aš darysiu su eteriniu aliejų, tai yra iš cino, su cino... cinamoninių bandelių kvapnusis aliejus. Ten hips. Tai va, žodžiu, gerai, pradedam. O kiek reikia dėti? Ok, vaškas ganėtinai greit lydosi, tai man tas labai nepatinka, tai aš sumažinu ugnį, nes aš galvoju, gal aš sudeginsiu visą šitą reikalą. Gerai. Gerai, dar vieną čiunką paimu. Ir viskas. Padidinti galvom. Jisai šiaip smirda. Ui, I don't like it. Nepaniko, kėva. Nepaniko. Viskas bus gerai. It's a no panic zone. That's it. It's a no panic zone. Jūs pažiūrėkit, kiek tik tais prisidarė prie tiek belė kiek vaško. Ir aš nežinau, gal antrą tą bečią bandyt padaryt. Gal, kad tipo nesutiek, kol jis čia sustings kol ką. Nes tipo tiek. Jo, aš darau antrą bečią. Izoliacijos antrą dieną. Realiai jau baigiu išpratėti, nes laukia dar gerą žiūrį oras ir aš turiu tupėti namuose, nieko neveikti. Taip pat labai tikiuosi, kad mane greit užregistruos į COVID-o testo tą pasitikrinimą ir tikiuosi, kad bus neigiamas ir kad viskas bus gerai. Taip pat šiandien atvažiuoja išvežti mano lovos sofos. Galiausiai atsikratau. Visi už tie saugumo reikalavimai bus užtikrinti, aš kokį dėvėsiu, laikysiuos atstumo, nelysiu kažkur bereikalingai ir visa kita. Taip pat man išvis atvažiuos man padėti ją išnešti iš kambario. Tiesiog aš noriu, kad tas visas išsinešimo pats procesas būtų kiek greitesnis ir nereikėtų taip laukti, kad čia tiesiog iščiūdo, ką aš neku. Tiesiog, kad greitesnis būtų šitas atlikimas ir visa kita. Taip pat reikės paprašyti, kad arba maniškis, arba kažkuris iš šeimos narių nuvažiuotų paimti man pripučiamą čiužinės, aš ant jo dabar turėsiu miegot. Ir paskui reikės išsisakyti su tą lovą ir čižinį, vakarėtėtis atvažiuos, tai aš su jo pasitarsiu, ką geriau, kaip ką daryt ir visa kita. Taip pat atstumai viskas bus laikomasi, tai žodžiu. Tai dabar reikia apsitvarkyti, išsisirvliuoti viską ir... jo, nežinau, ką toliau veikti. Mūsų nusilu kompą. Žodžiu. Grindis išsiplovų viskas sakėjai. Tai va, lovą pasiėmė. Viskas buvo gerai, žmonės atėjo su kaukiam, viskas šitie pikė. Aš per jų net nelindau realiai, tiesiog atidariau duris ir iš karto pasitraukiau. Tai jo, aš dabar va, be lovos esu. Nežinau realiai, ką veikti, ką daryti. Nu, tarkim. Realiai dabar yra gerai ta, kad... realiai yra dabar gerai, kad aš visiškai esu viena namuose. Tai gal galėsiu išlysti iš kambario, nueit, pasidaryt, pavalgyt kažką. Dėjom iki to, kad miegu tokiam grožį. Mamos draugė paskolino, čia tiesiog toksai vačiu žinukas, gal tokio dydžio. Na, jau perspėjau visus šeimos narius ir saviškiai, kad jeigu būsiu pikta. Bet taip jau ekstra lygio pikta, tai tegul žino, ko miegu.
ir dėl ko turbūt neišsimiegosiu, nors realiai storis ir tas kietumas, kiek patikrinau, tai lygiai toks pas kaip ir ant sofos tos, kai miegojau, tai gal ir nieko nesiskirs, bet jau taip laukiu, kada ateis ta sofo lova, kad mafiek. Žodžiu. Trečia diena, tikrai. Kažkur diena izoliacijos. Dabar yra taip pat trečia valanda. Tik dabar realiai susirašiau, aš žinau, kad man niekur nereikia varyti, niekur skubėti nereikia, tiesiog svajau. Rytoj bus taip pat savaitė, kai turėjau sąlytį su žmogum, kuris turi COVID-ą. Kol kas simptomų jokių visiškai nejaučiu, nieko nėra, nei temperatūros, viską žodžiu, visą tą skonį siūčiu, viskas tiki-piki. Šitą klipuką aš jau perfilmuoju, nežinau, kurį kartą, ir aš sakiau, negaliu be žodžių. Tiesiai šviesiai kalbant, šiandien man yra maksimalus grūzas. Aš stengsiuosi nesusigraudinti, bet nu, kad bus tas bus, bet žodžiu, šiandien yra maniškai gimtadienis. Ir aš žiūrėsiu dalykas, kad nu, tikrai kaip vakar sakiau, kad daug planų tikrai sugriuvo vien dėl šito sąlyčio, bet ir jis, bet žodžiu, tas yra toks skaudžiausias dalykas, kad, nu, kaip sakiau, maniškai gimtadienis ir negaliu nei susitikti, nei pasveikinti gyvai nieko ir vakar, nu, šiandien tiksliau, 12 valandą nakties, taip per FaceTime'ą pasveikinau, tai realiai paskui kai atsisveikinu, nes nu, turėjau įtrenkuoti jam čia darbą. Toks, grinai, atsisėdau ir aš žinok, toks viskas žliumbiu, nes nu, toks ir liudesys paėmė visą kitą, na, aišku, žinau, kad yra žiūrėšnių dalykų, kad tipo, ar ten šeimos nariai jam žinatilsi dėl COVID-o būna ir ten kažkas tokio, bet nu vis tiek, kiekvienas kitaip reaguoja į jo situaciją, kuris yra jame kur jo asmeniniam gyvenime. Tarkim, be žodžio. Gavau taip pat pranešimą, kad aš kažką metu plaukosiu savo. Eiklau. Nu, bet pofik. Žodžiu, gavau pranešimą, kad rytoj varau testuotis COVID-ai. Nežinau, dėl ko atvižintas parė, bet tarkim. Mano rankos grinai dreba. O, dar kartelį ir važiuojam. Ačiū. O, dievus, daryk lak. O, fuck. Kur įkiršo? Visur. O, dieve. Eik. O, aha, tas krepavimas nemalonus. Kaip sakė, kur sakė. Tai dabar palauk, tau gerklyje patikrino. Jo, bet ten prie liežuvėlių. Nu, tai tave, kai žinai, operacijai tikrindavo. O nosi? Nosi iki pat smegenų. Oje, tau kaip kuteno, aš siaudėsiu, žinok, jeigu ką. Siaudėk perską, noriu to daryk. Varom, Erai, aš žinai, kur pajutau? Kur kai yra nosis susijungia su gerklė, tas toks dvi skylė. Kai jau kutelą grįdėjo trokas po vandenį būčių. Nežinau, dėl ko čia... Oi, sorkime. Žodžiu, žinau, kad čia yra dabar neverta net panikuoti ar kažkas tokio. Ir žinau, kad yra blogesnių atvejų ir kažkas tokio. Bet tiesiog, nu, aš taip reaguoju tam tikrą situaciją. Žinau, kad kartais savo reakciją ir visą kitą, o dieve, aš tiek nebuvau. Bet žodžiu, tam rate atsirado ir teigiamų tų atsakymų, kur aš buvau, bet aš dabar pasitikrinau, kad pas man yra neigiamas. Va, žiauriai, aš panikuoju, nes nu, man dėl kitų žmonių, nes aš apie juos dabar galvoju, aš džiaugiuos, kad man nėra ir kad
viskas yra gerai, bet tiesiog aš nežinau, dėl ko aš taip reaguoju, ar čia laimės ašaros, ar čia laimės, sakė panė. Aš realiai tikrai nežinau, čia dauguma dabar galvos, o dieve, tu čia panikuoji, overreactin ir visokinam, bet kiekvienas žmogus, kaip ir sakiau video pradžioje, jeigu neiškirpau, kad kiekvienas reaguoja į tam tikras situacijas savaip, bet tikrai reikia džiaugtis, kad nieko nėra man, bet tiesiog, o dieve. Aš labiau susirašysiu visas datas, kada buvau savizoliacijai, visokį, aš nežinau, dėl ko aš suverkiu, what the fuck, jau ramiai. Viskas yra gerai, viskas šiki piki, nusiramink, viskas gerai. Gerai, aš kadangi, žodžiu, aš labai bijau kalbėti su žmonėm telefonu ir kažkas tokio, man pica užsisakyti yra misija, neįmanoma, aplamai, tiesiog tokie kontaktai, man yra žiaurus dalykai ir aš turiu pasirašyti visą dialogai, ypač dabar, kai esu tokioje stadijoje, tai žodžiu. Gerai. Ramiai. Sveiki, jūs paskambinate į karštąją koronaviruso liniją. Atkreipiame jūsų dėmesį, kad nuo šiol yra galima elektroninė registracija. Visi asmenys, jaučiantis panašius į COVID-19 ligos simptomus, bei asmenys priklausantis profilaktiškai tiriamoms grupėms, gali registruotis tyrimui COVID-19 lygai nustatyti. Ar serologiniam testui antikūniams nustatyti, savarankiškai užpildydami elektroninę formą interneto svetainėje 1808.lt. Jeigu jūs domina prevencijos priemonės savizoliacijos klausimais, spauskite dvejetą. Jeigu jūs norite užsiregistruoti koronaviruso tyrimui, spauskite vieną. Sveiki, aš dabar norėjau pasidomėti dėl savizoliacijos ir jos dėl trumpinimo. 6 dieną turėjau kontaktą. Įsivaizduokit, jeigu mes realiai taip atrodytume tokias akytės. Bet žodžiu, aš nusprendžiu šitą klipuką sukreitinti, jį nutylinti, nes aš tiesiog nemačiau prasmės jum klausytis jo, ypač kai su manim žiauriai nemandagiai kalbėjo ir ne tai, kad atsišnikinėjom, bet tiesiog maždaug ko tu man čia skambini, nors čia aš dirbu, bet tipo, ir žinau, kad turi atsakinėti jums į klausimus, bet tiesiog atsiknisk nuo manęs. Tai žodžiu, ir vėl aš save girdėjau tam telefone, tai tiesiog, nu žodžiu, balaganas didžiulis buvo. Tai aš pati viską susiradau, užpildžiau visą anketą ir 1 valandą nakties galvau, kad 15 diena man yra paskutinė diena savizoliacijos. Dabar 15, jo. Dabar 15 diena, tai vadina, šiandien yra paskutinė izoliacijos diena, kas yra... Žiauriai gerai. Ir žodžiu, ačiū, kad žiūrėjo šitą video. Jeigu jums patiko, palaikinam, paprenumeruojam ir iki kito karto. Bye, bitches!